Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pabaiga. Kaip tas visas ciklas? Paties perspektyvas. Nu, užbaigiam tikrai neblogai. Vis tiek, aišku, olandai ne to lygio. Bet vis tiek, užbaigiam be pralaimėjimų. Aišku, tuose pasirengimo cikle, tas pralaimėjimas irgi nieko nepakenktų, tai bet vis tiek su ispanais tikrai buvo dvi geros rungtynės, super ir dabar va prieš olandus užbaigėm, tai manau, kad yra daug dar taisytinų dalykų, tikrai nesakysiu, kad čia viskas tobulai, nes nėra taip, bet šiaip, nu ką, visi gavo žaidybinio laiko, visi parodė, ką sugeba, dabar vis tiek turėsim prieit prie to, kas tas dvyliktukas bus, tai treneriam toksai kaip ir galvos kausvas mažas, bet manau, visi tokie išsikrovę esam, gerai dirbam, aišku, yra daug teisytinų dalykų, bet visai neblogai, manau. Kalbant apie tas du testus su Ispanija, kiek testai buvo reikalingi ir kas išiškėjo prie jos, kas pavyko ir kas galbūt dar nesisekė? Ai, tai superiniai testai tikrai ir dar smagu vis tiek, nu, tos pergalės duoda pasitikėjimą, kad ir kokios jos bebūtų, tai išriškėjo, manau, kad vis tiek. Turim daug spragų gynyboj, visų pirma, polime mes tiek turim tų opcijų nemažai, kai pažiūrim ir priekiniai linijoje, ir mažiukai, ir įgis dominuot gali, bet gynyboj yra biškį prašiau, prastesnė situacija asmeniškai ir komandinė, tai nežinau, tas ir išriškėjo, manau, kad turim tą kaip sakant, komandinę ir asmeninę gynybą tobulinti. Šiandien žiūrėjau, atrodo, kad treneris labiausiai pyko ant tos pikenrolų gynybos. Kas tai pikenrolų gynybą nesiseka, nes apie trajakus buvo atsivėrę laisvė, tai prasidiržimai, kas nesiseka toj gynybai? Tai tas pikenrolas vis tiek, kontakto nedavimas, manau, kad gynėjai kur nori ten eina, tai mūsų yra susitarimas leisti silpnesnį ranką, bet tą silpną ranką mes leidžiam, bet duodam daug laisvės. Tada eina, jie įsiveržia į baudos aikštelę, tada lieka centras, nežino ką daryt, ar jam likti su savu, ar eiti ant mažesnio. Tas nesuskalbėjimas, tas toks nebuvimas agresyvumo pick'n'roll'e. Dėl to treneris ir pyksta, bet tiek dabar turim dar laiko ir pasitreniruoti. Dar turėsim iki čempionato dvi langų rungtynės. Tai vat ten tas spragas ir bandysim išlifuoti, kad čempionate būtume geriausios formos. Pats antroji pusė nebežaidėt jau, žaidė kitai žaidėjai, kaip tas vaizdas iš šono atrodė, kaip kitiem jūsų kolegoms sekėsi? Nu, smagiausia, kad vis tiek ta, kaip treneris per ilgą pertrauką pasakė, kad mėgautumėmės krepšiniu, kad tiesiog parodytume, kaip pasakyt, uždarytume lengvai rungtynes, tas ir buvo, smagu buvo sėdėti, stebėti, kaip stengiasi, nesvarbu koks rezultatas. Gavom ir polisio, nes tiek, nu, jaučiasi tas nuovargis, tas tikrai tvarkaraštis nebuvo čia lengvas per tą pasirengimą, bet kad atsarginiai irgi taip labai smagiai žiūrėjęs, tai manau vien tik pliusas. Tai, kaip ir sakiau, treneriam toksai galvos klausimas bus biškai, ką čia, kaip pasakyt, paliktų už bortą. Kaip pačiam tą adaptaciją prie pagrindiniai žaidėjo, vadinant visas rungtynės artiniam penkete, kaip pats jaučiatės tam pagrindiniai rolius? Nu, sudėtinga, kaip ir galvojau, taip ir yra, vis tiek tas nėra lengva, reikia dar priprasti ir prie trenerio, ir prie žaidėjų, skirtingos sistemos negu klubiniam krepšinė, čia rinktiniai visiškai skirtingai nei klubiniam krepšinė, tai, nu, Tikrai yra dar kur tobulėti ir pats jaučiu ir manau ir žmonės supranta, kad bet reikia to biškį laiko, viens kitą pradedam suprasti, su domu vat, viens kitą jau pradėjom neblogai suprasti, tai manau reikia to susižaidimo ir viskas bus gerai, svarbiausia, kad kaip pasakyt, kad komanda funkcionuotų, ar ten polime, ar ten, nu, svarbiausia būti geram gynyboj ir kad komanda funkcionuotų, to ir mums reikia. Pats įsiminėt, kad turi dar vieną žaidėją, kaip ir taip, penktai pozicijai, Domantas Sabonį, šiandien du prakirtimai, vienas, du plus vienas, paskaitai tą gražėtą energiją. Kaip tie Domantą pasiūkai pačiam asmeniškai? Ne, tai jis man pasakė visą laiką, kai tik pradėjom stovyklą, kai žaidėm, sako, visą laiką aš gausiu, kai jis gaus kamuolį ant posto, visą laiką prakirsk, visą laiką pamatysi bus. Tai kažkaip aš pirmas tą pagavau. Nu ir dabar kiek jau per šį pasiruošimą 4 gal tokius surinkom tos prakirtimus, tai ir jis man taškų padaro, ir jis asistą gauna ir visi laimingi, tai
Čia vien tik pliusas, tik turėti ketvirtos pozicijos, kur gali ir taip pasuskirstyti. Kaip visai komanda sekasi pristaikyti prie to tokio naujo žaidėjo ketvirtoj pozicijoje, kiek dar tas spacingas kelia galvos klausimą, kaip čia įsidėsti prie Domanto Sabonio? Nu, dar yra tų tokių nesklandumų, nes jis nori vienaip, kiti žaidėjai nesupranta, vis tiek naujas, visi nauji, kaip pasakyti, komandos draugai, tai yra reikalų, bet tam ir dirbam, tam ir šlifuojam visą kiekvieną dieną. Kai buvo pirmas mašas kontrolinio rungtynių cikle, kaip atrodė Mindaugas Tamo, kaip jis trūkosis šitą? Nu, nežinau, aš tikėjaus bus prašiau tikrai, bet tikrai energijos pilna, aišku, nes nuo vasario nežaidęs. Gal tos kokybės mažiau, bet tiek, kiek įmetė šiandien? 9, 10, kažką. Nu, bet energijos daug, gynyboje tikrai irgi stengiasi, polime pasidarė taškus individualiai, kitiems sukūrė. Tai nežinau, tikrai, jeigu jis įsivažiuos, tikrai mums labai daug pavės. Kiek kokias rungtynėse Beigirdų žukiausia trūksio spacingą aikštelį? Vakar bejo, šiandien bejo, ar šis trūkojo? Nu, biški trūksta. Šiandien, aišku, lengviau vis tiek prieš olandus, bet prieš ispanus tikrai to biški trūkumo. Kiti ir dar nesusimėta savo metimo, Gytis Masiulis, pavyzdžiui. Tai ir to trūksta, bet, kaip sakant, jeigu to nėra, jeigu neišplečiam, bandom kažką tai spręsti per priekinę liniją arba per pick and rolls. Tai kol kas dar, kaip ir minėjau, negeriausias tas vaizdas aikšteliai, bet tikiuosi išlifuosim viską. Sybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.